Pasiėmėm čia tokių laidų jungčių ir kas man realiai juose nepatinka, aš norėjau visai kitokių, norėjau tiesiog paprasčiausių, nu kaip originaliai būna, vat, principė, vat, kaip abu galai būtų tokie, kaip, nu, žodžiu, tos vat, jungties, tai žodžiu, ir jie plėki, tiesiog paėmė ten, užspaudė abu laidus ir viskas, žodžiu, ten labai toks smulkus plonas gaunasi, nesimaišo, čia tokie balvonai, juos ta prasme užspaudė čia, paskui pakaitinį jie biškiai susitraukia, bet čia tas tiek iki susitraukia, tai jokios naudos iš jų nepasidaro, žodžiu. Tai aš paėmiau ir išdarinėjau juos. Ai, bet to tas plastikas aplinkui labai kietas yra, kai atvėsta. Ir žodžiu, ties ta vieta laidas labai fainai nusilanksto. Tai aš ką noriu padaryti, tiesiog, kaip sakiau, suspausiu tokiu smulkiu viską ir uždėti termokemriką. Tai vien žodžiu, ką aš padariau, kadangi nėra pirklio mano ten tokių ir kažkodėl, nežinau, stebuklai tokį pastovai būna, nu vieni paprastų dalykų prašyti ir neturi. Tai vienu žodžiu, pasiėmėm šitų ir išdarinėjom juos, gavom tokius vat bubukus, grinai tas jungtis metalinės ir žodžiu, užspausim tiesiog laidus ir viskas. Ir tada užmėsim tą termokemriką, kaip ir planavau. Galima būtų aišku lituot laidus ir uždėti termokemriką, nu, iš tikrųjų irgi variantas neblogas yra. Realiai vienoje vietoje lituoju, kitoje vietoje užspaudžiu, kaip pagal nuotaiką, šiandien nuotaiką užspausti. Na ir va, kaip atrodo, kai jau užspausta yra ir pašildyta. Ir va, kas man nepatinka, kad jie neužspaudžia tiek normaliai, kad tas laidas apglūstų, nu, aprinktą laidą apglūstų normaliai ir sandarintų. Tai tas, žodžiu, termokemrikas integruotas, tai čia yra visiškai bereikšmis. Ir dar aš čia laidą naudojau storesnį, negu šitas yra numatytas užspaustukas. Tai kad plonesnį laidą įdėjus, tai čia iš viso apšėm net nėra nieko arti, kad čia užsandarintų. Bet vat yra dar kitokie. Yra dar su permatomu šitu, va, tai dabar nusipirkau. Tai, nu, to prasme, aš čia vėl galvojau, operuosiu viską, žodžiu. Čia nukirpau tokį galiuką dar pasibandyti, kiek jisai susitraukia, kaip čia kas. Žodžiu, esmėti, kad jisai susitraukia tikrai nemažai. To prasme, iš tokios angos pasidarė tokia. Tai šitas žvėriškai geras, panašu, kad tris kartus susitraukia ir jisai nėra toks medinis kaip tas anas. Tai žodžiu, šitų permetumų, aišku, visokių dydžių įbūna, man čia tiesiog reikėjo storo dabar, tai už tai šitas pasiėmėjau net, nu, žodžiu, atsitiktinai. Jie, man atrodo, brangesni yra, bet šitas tai bent jau atlieka funkciją, kai pakaitinis susitraukia normaliai, jau susisandarina ir klijų yra dar čia, beje. Tai žodžiu, pilnai susisandarina jungtis, taip sakant, nu, jau čia neblogas dalykas yra. Čia tokį nutikimą apturėjau biškį, supranti, atsivedžiau čia tą laiduką vieną kvieną į bagažinės dengti, čia į knopkę, tai paėmiau ir pajungiau savo tiesiai. Man pasirodo, kad čia biškį kitaip turėjo būt, nu, tiksliau buvo originaliai kitaip, čia lemputė buvo. Ir gaunasi, kad šitas laidukas eina į lemputę, o tada iš lemputės eina į knopkę ir tada gaunasi per knopkę, gauna masę per šičią, per korpusą, per visą bagažinę. Tai vienu žodžiu, kaip aš dabar čia buvau pajungęs, tai laiduką atvedžiau tiesiai pliusą, tiesiai į mygtuką ir kai atidarai bagažinę, nudega saugiklis. Labai fainai, ne? Tai va, žodžiu, išsiaiškinau šitą dalyką, kad čia taip yra, nes aš tokį ir galiuką, va tokiu ilgiu, laidukas buvo, žodžiu. Tai ir gal už kur čia blemba yra. Tai pasirodo, kad jisai iš lemputės į šitą mygtuką turėjo jungtis. Nu, vienu žodžiu, mes kitaip vis tiek darysim, nes ši čia lemputė, tai man nelabai patinka ir šiaip kažkaip neprotinga yra, nes jinai čia viena, nu, čia yra antrai, man atrodo, vieta, jo, gali būti dvi, bet, žodžiu, čia buvo viena, švietė ir gaunasi šitaip, žodžiu, čia viską apšviečia, supranti, o ten giliau nieko neapšviečia. Tai mes padarysim protingiau ir, tiksliau sakant, jau perdariau, tiesiog šitą, žodžiu, čia palikau viską kaip pajungęs, kad gaunasi mygtukas užtrumpina ir gaunasi iš karto
trumpas sujungimas, bet nukirpau laiduką šitą va einantį ties čia ir jį žodžiu pajungiu, nu tiesiog prailginau. Du galus atskirus padariau, tokius nepajungtus. Tai gaunasi, kad mes galėsim sudėti čia lemputės prilipdyti dvi ir jas pajungti per tą laiduką. Pajungsim ir gausis, kad nuo mygtuko veiks supranti lemputės. Principas kaip ir toks pat, tai kad čia ne šitoj vietoj, čia žodžiu, čia tie vyks dar reikalai, bet biškį ties ten. Ir apšvietimas bus šičia švies taip žemyn ir visur visa bagažinė apsišvies to lygiai. Toliau čia sujungėm visus tos antenos laidus į tą mūsų atsivestą 7 gyslų laidą, antenos laidai, plus centrinio laidus atsivedėm pravot kitą, pasidarėm tokią atskirą. Ir dar atliko 3 laidai, man atrodo, laisvi, tai iš jų vienas bus šitas valdymas stiprintuvo. Ai, pala, tai čia antenos. Ai, bet aš atskirai turbūt anteną jungsiu, kad jinai ne visada landžio tuo, tik tada, kai radiją mes įjungiam. Bandysim tai padaryti. Dar iš tikrųjų nežinau, ar pavyks, bet būtų gerai, kad pavyktų, nes, nu, kai visada mes radiją jungiam, ten nors radijos dažniausiai neklausom, o jinai vis tiek tą anteną išlenda, tai tik tai daugiau šansų, kad kažkur užsikabins ir sulinksinai, tai, žodžiu, nežinau, nu, pasistengsiu tai padaryti, kad tik radiją jungus jinai išlystų. Tai vienu žodžiu, už tai atskiras laidukas bus su antenai ir stiprintuvo sužadinimui. Tai vienu žodžiu, jo, ten tų laidukų dar laisvų likę. Ir šičia uždėjom fiškutę. Čia tiesiog panaudojom euro fiškę, mago tokią. Ir jau viskas panašėja čia į tiesą, tik tai dabar reikia šitos iškrastos užsisakyti, susidėti, kad galėčiau surinktas iš durų fiškės normaliai viską ir sujungt. Ir tada jau iš tų laidų baisiausiai čia daug ko nebus likę. Šitą, kur iš stogo atsivedžiau plaukščią laidą, tai kol kas paliksim, jokių fiškių nedėsim, nes aš dar net neįsivaizduoju, ką čia dėsiu ar nedėsiu. Taip kad, žodžiu, jisai galės savo gulėti ir kai reikės, tada ir padarysim mes, nes ir taip čia jau biškiai atsibodus tais laidai žais man. Linksminamės su langų mechanizmu čia. Bandom padaryti čia dabar, kad išeitų ir po biškį pačiam langą. Ta prasme kelti, jeigu palaika ilgiau, kad jisai kiltų ir kad leidi sustotų, o jeigu tik tai spustelni, tai tada jisai automatiškai užkyla arba nusileidžia. Tai va, čia dabar gaunasi per sulaiko rėlytę, taip pat naudojam tą rėlytę, kurioje yra daug tų juostų, nu nežinau kaip pavadinti, taip sakant, čia 4 juostų, 3 naudojami, panašu, kad daugiau gal nereiks, tai reiks finalę sudėti 3 juostų rėlytės. Vienu žodžiu. Čia taip dabar primityviai pasijungėm viską, kad pasibandyt, iš galvos perkėliau į realybę ir po kelių ten perjungimų, permastymų, tai kaip ir pavyko, gaunasi dabar žodžiu, jeigu spustelna mygtuką, tai čia kaip lemputė imituoja, kad kelia langą, nu ir aišku nesustoja, nes lemputė tai tiek kamperų nereikalauja, kiek ta plaukštė atjungtų, tada jau spustelnam ir sustoja. Nu čia ta prasme ta funkcija, kuri realiai ant šitos automatiškai ir taip yra, be šitų visų laidų. Tai taip sakant, jeigu taip spustelni kelią, spustelni sustoja. Arba jeigu spustelni kelią ir tada užkelia ir pati sustoja, kai amperažas sukyla. Tai o toliau dabar, kurią funkciją mes pridėjom su šitom realytėm laiko realė ir šitom realė, tai kad jeigu ilgiau palaikai, atleidžiam ir tada sustoja mūsų langas. Taip sakant, jeigu pukšt ir kai ta mėlyna lemputė užsidega, reiškia po tiek laiko, nu tada jau mes patys reguliuojam, kada kiek langas kils. Taip sakant, paspaudžiam mygtuką, kyla, mes norim, kad sustotų langas, pukšt ir jisai sustoja. O jeigu spustelnam, jisai tik tai kyla ir viskas, jau spustelnam sustoja arba pats sustoja, kai užkyla. Tai vat, tai kaip ir pavyko padaryti. Ten nebent jeigu labai greitai knopkę spaudom, ten supranti, nu taip sakant, tuos kontaktus liečiavim, tai nespėja čia biškį kažkur kas ten, nes čia pridėjau dar kondensatorių vieną ant šitos laiko rėlytės, kadangi gaunasi, kad rėlytė pavėluotai suveiktų atgal, kad jinai užsilaikytų, kaip sakant, atjungiam šitai plaukštai srovę ir tada rėlytė dar po ten mažiau negu pusės sekundės, tik tada jinai atsijungia. Čia taip pat prisipirkom visokių skirtingų kondensatorių, kad pažiūrėt, kuris čia mum tinkamas yra tokiai aplikacijai. Apsišopinom lemono dar paskutinės realytės. Čia 10 amperų realiai galingiausios, kurios valdo 2 kanalus. Pažiūrėjau, paskaičiau viską, kad apsėsiu su 2 kanalais.
Čia dabar ant trijų pajungęs esu, bet sudubliuosiu ant vieno padarysiu, kad kartu valdymas būtų ir šitos laiko relės ir minuso. Na ir pagaliau galiu pasakyti, kad pabaigiau šitą reikalą, tik tai, kad vėlgi sugrįbau už tai, kad galvojau, kad užteks dviejų juostų tos relytės, kad taip sakant, kėlimui arba leidimui, bet pasirodo, kad biškį ten dar trūko, nes susisiekė ten tie minusai ir žodžiu, nu, esmė, čia sunku paaiškinti ir to labiau nelabai čia kam įdomu. Taigi reikėjo panaudoti arba dar vieną relytę čia žodžiu, arba reikėjo dviejų po tris kanalus, nu tai žodžiu, kadangi neturėjau ir šiaip po tris kanalus, kadangi nelabai yra galingesnių ten apie 10 amperių ar daugiau relių, tai už tai panaudojau tris gaunasi, ta trečia gaunasi grinai atskirai kitam maitinimui žodžiu ir taip žodžiu, dabar viskas neblogai. Nu veikia šiaip viskas gerai, ta prasme čia gaunasi dabar vat kėlimas ir leidimas čia vienas iš tų yra. Čia žiūri tas pats, kai mygtukas gaunasi dabar užtrumpinti, nu čia vat masę paduodam ir tada kelia arba leidžia ir priklausomai ar laikom ar spustelnam, tai kelia arba tai kelia automatiškai arba tol, kol laikom, taip kad čia automatiškai, jeigu spustelnam, taip sakant. Kaip galit girdėti pagal garsą, o jeigu palaikom ar nu, taip pat spaudžiam. Automatiškai sustoja, tada palaikom. Jeigu palaikom, tada jisai kelia tol, kol mes laikom. Taip kad žodžiu, viskas veikia labai neblogai. Išgveldinau šitą riešutą. Ir labai džiaugiuosi, nes šiaip labai normaliai veikia šiek tiek. Nestabilumo kartais suteikia, jeigu tarkim daug kartų spaudai ten din, tai tada ten šita laiko rėlė, kadangi jinai čia tokia nepati šustriausia, taip saka, nu, kai nekainuoja euro net ta rėlė, tai nelabai gali ką norėti daugiau, bet smėtame, kad jinai kartais sugrybau, jeigu dažnai spaudai tą mygtuką, nu, bet nereik dažnai spaudyti. O tas sugrybėjimas toksai, kad gaunasi automatinis kilimas dingsta. Reiškia, kol tu laikai, to visai kelia, o jeigu spustelni kartais būna, kad vis tiek sustoja langas. Bet čia sustoja tada, kai dažnai spaudai tą langą ten ir tai tada, žodžiu. Vienas dalykas, ką reikėtų žinot, bent jau pagal mano elektrikų žinias baises, tai realitė, kai naudojam ir ant mygtuko, ar nesvarbu, kas ją valdo, tai kad tai reikia biškį kažkaip tai apsaugot, nes gaunasi, kad relytė pati, kai tu ją, nu žodžiu, duodi srovę, kad jis susiaktyvuotų tą elektromagnetas ir kai atimi srovę, jis grįžtant elektromagnetas sugeneruoja srovę, gaunasi ir paduoda ją į tuos kontaktus, į kuriuos tu paduodi, kad jis susiaktyvuotų. Tai gaunasi, kad, žodžiu, nu, paduoda atgal srovę. Ir tas srovė atgal pareinanti gali pagadinti biškį reikalą, ten priklauso, ką mes naudojame, mygtuką ar kas ten, žinau, kas ten valdo, nu, tarkim, mūsų atveju mygtukas, tai va demonstracija būtų tokia, kad ir kai paduodam čia srovę, tai jisai nedėt. Bet kai atleidžiam, kaip matot, mirktelį, tai reiškia, kad realė starytė, kai atima jai srovę, jinai sugeneruoja tą energiją atvirkščiai, ta prasme, jeigu čia pliusas, čia minusas, tai kai atimam srovę, tai gaunasi apsiverčia, čia paduoda pliusą, minusą ir vien žodžiu pati realiai tą vat tokį, taip sakant, krūvį. Ir gaunasi, nu tai va, principė vizualiai žiūrint. Kai atleidžiam, sugeneruoja tą srovę. Koks būdas yra pats paprasčiausias ir turbūt populiariausias, tai dėti diodą. Ir vienu žodžiu, aš čia apie juos nelabai žinau, nuėjau į Lemoną, sakau, duokit man diodą ir davė tokį biškį rimtą. Nu, toksai, čia manau, tikrai nereikia tokio rimto, bet vienu žodžiu, gaunasi, bent jau mano atveju, su to brūkšniko eina į pliusą, kur, taip sakant, ateina mūsų srovėje kažkokia, tai, nu, tos realiais maitinimo pliusas. Na, ir mes taip primityviai pajungiam jį, ir tada kas gaunasi, tai realitį veikia. Bet atleidus nesusigeneruoja, tiksliau susigeneruoja tas srovė, bet kai jinai nori eiti žodžiu per tuos kontaktus, tai gaunasi diodas neleidžia praeiti srovė ir neleidžia žodžiu
pagadinti kažko, tai šiuo atveju uždegti ledu. Taigi, vat, štai taip išsprendžiam ir manau mes sudėsim ant visų rėlyčių, kur mes tuos modulius visus dabar langų pakėlimo darysim, kad nevalgytų, nekapotų, neėstų, taip sakant, mano langų mechanizmo mygtukų. Nu, tiksliau, langų mygtukų. Ir tuo pačiu ten, žodžiu, kitų ten, nes ten, žodžiu, vieną plokštį kitą valdo, tai ten, kad jų niekas ten nieko plauko nepasidarytų taip netyčia, nors nežinau, kiek čia tikimybės realiai yra, nu, aš kai ne elektrikas, tiesiog pamačiau šitą dalyką, šitą būdą ir pagalvojau, kodėlgi neapsisaugojus. Užsukom į Norfą ir radom puikią dėžutę mūsų moduliams sutalpint elektrinių langų mechanizmui visam, tai va, maždaug šitaip susidėlios jie, čia, žodžiu, reiks išpjausti tik tai tas sieneles, čia vieną iškarpeliojau, bet greitiškai gaunasi, reiks, žodžiu, į darbą nusinešti, ten turim tokį, žodžiu, šuduką, kur prieit galima normaliai tiksliai išpjauti, išdildinti, nes šiandien neapsimoka knistis. Tai vat, gaus čia vat iš kraštų moduliukai tie vat automatinių pakėlimų, čia toliau rėlytės, čia žodžiu bus jos kitos, bet ši čia rėlytės žodžiu tos pagalbinės kraštuose viena ir kitai pusiai ir čia laiko rėlyčių moduliai. Tai vat, tik tai laidus išvedžiuot reikės paskui ir viskas, bus toksai vat smagus užsidarantis tvarkingas dėžutinas. Štai ir išsipjaustėm dėžutę. Apsipirkom dar komponentų, bet kai visada pamiršau vieną kažkokį dalyką, tai yra kondensatorių, vat reikia tokį patį, kaip čia aš uždėjęs, ir puikiai čia gaunasi viskas nusipirk dar antrai pusėj. Tai va čia dėliojomis komponentus, realitės dabar čia aš buvau sudėjęs šitas, bet vėlgi ploninam, smulkinam visą reikalą, taip sakant, viską darom tiek, kiek reikia, nes čia žodžiu gaunasi, kad dvi realitės atlikinėja tų dviejų kanalų funkciją, bet amperažo ten nėra didelio pagal dabartinę mano schemą ir tik tai viena atskira, kuri valdosi nuo šitų dviejų relyčių tai, kuriai reikia, taip sakant, to didelio amperažo, tai gaunasi, kad mums nereikia tokių didelių 10 amperų tų relyčių dvigubų, o aš pasiėmiau dabar tokias va 2 amperų, jos žymiai yra mažesnės ir gaunasi mums žymiai mažiau vietos užims ir žodžiu gausis, kad dvi tokios mažesnės bus ir viena 10 amperų, kur taip sakant jau reikia va, tam va, kanalui rimtesniam. Ir gaunasi, kad šitos susidės šį čia va, smagiai, va. Čia gaunasi viena pusė, va čia viena pusė visi moduliai, tik tai laidukus reiks sulituot, sujungt viską ir išeis čia paskui kiti laidai, nu kur jau ateina maitinimas ir kiti išeina į langą. A, ir dar knopkės. Reikia tiesiog nukopijuot visą šitą schemą. Paskui dar reiks nusipirkti tą kondensatorių, bet čia belie kada jį prilituoti, tiesiog reiks ir viskas. Dar reiks sudėtus diodus, kad apsaugot tą, šitus žodžių reikalas, visus čia elę saugumo reikalas.
for me to go. Reality is hurting. Oh, I gotta go. I gotta go. If I got superpowers, I'd stop the clock. Be right here in this moment. You're all I want. If I got superpowers, I'd stop the clock. Wish I got superpowers. Ar kai nupirkome šitą 30, tai buvo čia vat sudėti tokį, taip sakant, nu čia esmė, kad po vairuotojų ir keleivių kojų, nu šone tiksliau, ten taip gaunasi, jie originalus būna plasmasiniai ten žodžiu, bet čia esmė, kad jie buvo dėti tam, kad didesnės kolonėlės galima būtų įdėti. Ir jo, tai žodžiu, šiaip jie gražiai gulėjo, šiaip padaryti tvarkingai. Tai nežinau, iš tikrųjų aš rimtai galvoju, kad šitus įdėti. Iš pradžių galvoju, gal reiks dėti originalus, bet žodžiu, šiaip jau dar, kas aišku, pliusas yra tai, kad gali didesnės kolonkės sudėti. Tai jo, manau, kad greičiausiai mes juos ir dėsim. Atrodė tikrai tvarkingai jie ten, buvo dar prisidėjęs dabar pažiūrėti, kaip ten atrodo, ar kažkokia ne pornografija, bet labai tvarkingai atrodo. Tai jo, išsirpsim, aišku, išsivalysim. Ir galėsim dėti didesnius garsiakalbius, tai manau visai neblogai. Gavome dar dalelių iš krastos, čia tos juostos prie langų pasiėmėm. Taip pat čia pasiėmėjau fiškutės į duris, kadangi, kaip sakiau, atrodo, kad jau buvo ten, žodžiu, visos piški palūžę, tai tiesiog paėmė naujas. Na ir čia dar fiksatorių moldingų kelis ir tos tokius irgi gaidžiukus. Taigi palyginkim naujas gumas su senom gumom, koks minkštumas skirtumas. Šiek tiek pamodinom tas fiškės dar, patrumpinom šitą, kadangi mums nereikia šito viso galo, čia jokių kontaktų jau neliekam, mes naujas tas jungtis padarė, ir toliau čia skylės padariau tokias va dvi, pradidinau, padariau, tai kad praeitų laidai, nes čia laidai išeis ir fiškės tik tai šičia kabos, ir paskui jos susikiš per šitą skylę ir susijungs jau salone. Akcentą darom tokį langų mechanizmai, tai čia žodžiu visokių alfa beta versijų buvo, čia tų variantų prisipirkau varžų visokių ir kaip visada aš nelabai žinau ką pirkti, nusipirku belę, žodžiu sudėjom iš pradžių, uždėjom vieną varžykę, paskui antrą, paskui trečią, paskui penkias, paskui dešimt, paskui visas, tai sujungiam į grandinę žodžiu ir man vis tiek dar neužteko to laiko, kiek išsilaiko realiai, taip sakant, ai, nu gerai, ką aš čia noriu daryti. Aš noriu daryti, kad atjungus srovę, tai prasme, nu, tarkim, išjungus raktelį, kad langai dar veiktų kažkiek laiko. Nes, nu, tarkim, kaip paprasta situacija, kad ten tai negrėt užgesinė langas uždaryti ir jau jie neužsidaro, tada vėl degimą turi įjungti. Tai vienas žodžiu, tai kad išeidų tai padaryti, tokią laiko realią, bet atvirkštinę reikia, kai jai atima srovę.
Nes jeigu daryčiau nuo tos, kur turiu ten nusipirkęs, tai gaunasi, kad kai tu jai turi pastoviai paduoti srovę išjungus degimą, kad jinai veiktų, tai vienam žodžiu. Taip, kad neikvotų energijos, o neišjungtos, tai turi būti taip, kad atėmus srovę, jinai dar kažkiek laiko būtų sujungta. Taip sakant, langų kėlimo mechanizmo čia tuo moduliui realiai pagrindinį bus aktyvuota kažkiek laiko. Tai žodžiu, susiradom internete tokią schemutę, ten kaip padaryti tokį dalyką. Ir tai čia reikia kelių komponentų, kondensatoriaus, tranzistoriaus ir varžų. Na ir vietoj varžos, žodžiu, čia tam to schemoje aš naudoju šitus, žodžiu, kur galima sakyti reguliuojama varža. Ir jie čia yra du, nes aš turėjau belę kažkada nusipirkęs, dviejų kanalų dar beje čia yra. Tai žodžiu, aš sutiltavau kanalus ir paskui sutiltavau dar šitus gaidžiukus, kad gautųsi jie galėtų didesnę varžą padaryti. Ir vien žodžiu, čia jūs reguliuojant, sukiuojant, varža keičiasi ir keičiasi, kiek laiko bus realitė suaktyvuota. Gavom centrinio varikliukus, tai iš viso gaunasi, kad trys, kadangi durelis ir bagažinėje. Tai pažiūrim, kiek jisai vienas valgo amperų, kokios man reiks realės valdymui iš to viso reikalo. Na ir matom, kad apie beveik 5 amperai, tai skaitykim 5, 3 varikliukai, 15 amperų. Turime čia iš AliExpresso centrinio valdymo varikliuko, taip sakant, nu, tokį komplektėlį. Čia yra 2 laidų, dar yra 5 laidų, man atrodo, ten šustresnis, iš tikrųjų nelabai, aš ten žinau, kaip ten kas turi veikti ant to ir nelabai gilinaus, nes nu, man su 2 laidais paprasčiau ir viskas ir taip gerai. Tai vienu žodžiu, pasiėmėm tokį komplektėlį, čia jisai yra universalus, galima įdėti į mašiną, kur nėra centrinio ir panašiai. Tai šiuo atveju pas mane nėra centrinio, bet originaliai būna variacija, kad su centriniu, taigi aš biškį nepanaudosiu čia visų komponentų, kurių reikia, taip sakant. Tai vienas dalykas šito nereikia, čia toks kaip tvirtinimas universalus, kad kažkur jeigu reikia pritvirtinti, šito man nereiks. Toliau šitas dratukas, tai aišku čia jisai dedasi į šitą ir kad kažkur tai jį prikabint. Ir toliau šitas va toks bubukas, jisai sukasi prie originalaus ten to, kur, nu taip sakant, mechaninio, kur atrakint, užrakint yra kilnuojasi. Tai prie to dratuko prisisuka jie abu žodžiu gaunasi. Ir šitas varikliukas tada reiškia kilnuoja automatiškai. Tai mums šito bubuko irgi nereiks, nes mes dėsim į originalią vietą ten, kur yra jau ir taip, tik tai reiks dratuką šitą išlankstyti pagal tą ilgį, kaip reikia ir ten fiksavimą. Ir viskas bus žodžiu ledas kaip originalios praktiškai. Ir netgi pažiūrėjau, kad šitas tvirtinimo skylės yra idealiai tokio, ta prasme, nu, taip išneštos tokiu atstumu, kaip kad originaliai padaryta būna BMW, nu, būtent E30. Ir gaunasi, kad mes turėsim dar reguliavimo laisvę originaliuose prisukimo vietose, taip kad, nu, žodžiu, realiai kaip ir plus minus vos ne originalas gaunasi. Na, o čia pavyzdys, kaip buvo prieš tai padaryta, kai aš nusipirkau mašiną, buvo įdėtas jau tas centrinis, bet va tai, va, žodžiu, sukabinta, o mes, žodžiu, padarysim biškį, kaip sakiau, geriau, protingiau. Bet reiks 30 dar spinelę keisti bagažinėje, nes bagažiniai spineliai su centriniu ir be centriniu jinai skiriasi. Ta prasme, 30 būtent, nes kur yra be centrinio, tai jos ten tos ašelės jau nepatraukys į kabinęs, taip sakant, nepasukinėsiu, kol raktelis nebus įkištas, o mum tai kaip ir netinka. Tai va, tai reiks spinelę gaut kitą, bet čia žodžiu, kol kas, manau, paliksim taip, kol gausim, arba iš krastus reiks rem komplektą pirkti ten tokį būną, kur gali persirinkti ten ir naują spinelį praktiškai gaunasi, 50 eurų kainuoja, nu taip, aišku, nemažai, bet žodžiu, jaučiu, taip reiks ir daryti, kai pribręstas reikalas.